Šių metų gegužės 27 dieną tradiciškai minima Europos kaimynų diena. Ši diena pirmą kartą buvo paminėta 1999 metais Prancūzijoje, o vėliau šis kasmetinis renginys tą pačią dieną organizuojamas visoje Europoje. Šiais metais minėdamas 14-asias metinės, Europos kaimynų dienos minėjimas peržengė Europos ribas. Europos kaimynų diena minė 1400 viso pasaulio miestų, apimančių 36 šalis ir daugiau nei 16 milijonų dalyvių. 2014 metų Europos kaimynų dieną remia ir Europos parlamentas. Šių metų Europos kaimynų dienos šūkis yra kartu gyvenimas geresnis. Šią dieną visoje Europoje vyksta renginiai skirti skatinti bendradarbiavimą, bendravimą, kad žmonės geriau pažintų vieni kitus ir pradėtų betarpiškai bendrauti ir spręsti vietos problemas. Kaimynai raginami tiesiog savo kieme, gatvėje ar sode, suruošti nedidelę šventę, sukviesti visus prie bendro stalo ar organizuoti kitas bendras veiklas, kurios paskatintų ne tik susipažinti, tačiau ir aktyviai dalinti mintimis bei idėjomis. Kaip kurti gražesnę, saugesnę bei malonesnę savo gyvenamąją vietą. Su kaimynų diena tampriai yra susijusi ir policijos pareigūnų bei pačių gyventojų organizuojama saugios kaimynystės veikla. Ši veikla yra bendruomenės narių saugios aplinkos kūrimas ir savitarpio pagalba sunkiais ar pavojingais gyvenimo atvejais, keitimasis informacija, kaimyno namų bei turto apsauga, jam nesant namuose. Be abejo, geri kaimynai dovana, kurios svarbumą ir naudą daugelis mūsų nepelnytai pamiršta. Todėl skatiname šią dieną susipažinti, susitikti su savo kaimynais, pakviesti prisėsti prie bendro stalo ir kaimyniškai šnektelėti. Kokiame kime gyvenate jūs? Koks jis? Turbūt kaip ir daugelis Vilniaus mieste gyvenam daugiabučiam name. Rajonas šiaip yra ganėtinai saugus. Su kaimynais bendraujam. Ar pažįstate savo kaimynus? Taip, daugelį kaimynų pažįstu. Su vienais bendraujam daugiau, su kitais bendraujam mažiau. Kaip ir vienas žmogus skirtingas, vienas labiau uždaras, kitas. Bet šiaip tengiamės bendrauti, kad kiemas būtų saugus. Ar esate girdėję apie saugios kaimynystės iniciatyvą? Taip, esame girdėję. Taip, girdėję. Ar jūs dalyvaujate saugios kaimynystės veikloje? Šiaip oficialiai nedalyvaujam, bet kaip piliečiai visą laiką pamatę pažeidimus, pranešam policijai. Ar jūsų nuomonė, ši iniciatyva yra naudinga ir reikalinga? Be abejo naudinga. Tikrai reikalinga, nes kai kaimynai gali pagelbėti vieni kitiem, apsaugoti vieni kitų turtą, tikrai yra naudinga ir reikalinga. Na, turint gerus kaimynus, jaučiame saugiau iš tikrųjų. Kaip jūsų nuomonė reikėtų populiarinti šią iniciatyvą tarp gyventojų? Manau, reikėtų pasitelkti žiniasklaidą, kad tai būtų kuo daugiau kalbama apie šią saugios kaimynystės programą, kad gyventojai žinotų jos naudą. Bendrauti vienas su kitu, stebėtų aplinką. Galbūt reikėtų organizuoti kažkokius susitikimus su gyventojais. Kaip jums atrodo, kas geriausiai suartina viename namie gyvenančius žmonės? Aš manau, kad tai yra bendravimas su kaimynais. Šitie kalbėtis. Dabrai pro šalį pakalbinti, kas kart susitikus. Aš manau, tai yra geriausia. Gerbamas Žeraldai, jūs esate Vilniaus miesto savivaldybės švietimo skyriaus vedėjas. Mums įdomi jūsų nuomonė. Kaip jūs įvertintumėte, koks šiandien yra Vilniaus miesto kiemas ir ar jis yra saugus vaikui? Na, mano nuomonė, Vilnius apskritai yra saugus miestas. Esu tuo įsitikinęs, nes domiuosi kaip yra kituose pasaulio miestuose
Ir iš ties, kiek žinau ir kiek duomenys rodo, tai Vilnius yra saugus miestas. Aišku, kiemas kiemui yra nelygus. Tai priklauso ir nuo vietovės miesto, kurioje randasi tas kiemas, nuo rajono. Tačiau bendra tendencija, kad yra saugu, pakankamai. Na, o kiemuose, tai aišku, gyventojai patys ir rūpinasi tuo saugumu. O vaikui, ar saugu šiandieniniam Vilniaus miesto kieme? Manau, kad pakankamai saugu. Sakykit, o jūs pats, kokiame kieme gyvenate? Koks jūsų kiemas? Na, mano kiemas yra iš tikrųjų niekuo nesiskiriantis nuo įprastinio Vilniaus kiemo. Tai yra daugiabučių kiemas. Jis yra pakankamai uždaras per vidurį trijų namų viduryje. Ir iš ties yra pakankamai saugus. Aš tikiu, kad mano vaikai tame kieme yra saugus. O ar pažįstate visus savo kaimynus? Sveikinate su jais? Taip, tikrai taip. Sakykit, kaip jums atrodo, ar šiandieninis Vilniaus miesto kiemas turi savo veidą? Vilnius plėtėsi įvairiais laikotarpiais ir kiemas, kuris buvo projektuotas prieš 60-70 metų, labai skiriasi nuo kiemo suprojektuoto prieš 5 ar 2 metus. Tai tokio palyginimo net ir apibendrinančios tokios nuomonės net negalėčiau pasakyti. Labai skirtinga situacija. Sakykit, o ar jums svarbu gyventi saugiai? Žinoma, kaip ir kiekvienam žmogui taip. O kodėl? Na, tiesiog žmogus, tai yra vienas iš esminių žmogaus poreikių jausti saugiam. Tiek mokykloje, tiek namuose, tiek ir kieme. Koks jūsų saugus svajonių kiemas? Manau, pakankamai uždara teritorija. Gal netgi būtų gerai, jeigu būtų aptverta. Jeigu patekti į kiemą galėtų tik susitarę asmenys. Žinoma, labai gerai ir prevencinį darbą atlieka, jeigu yra vaizdo stebėjimo kameros. Tai būtų toks kiemas. Ar jūs esate girdėjęs apie Vilniaus mieste veikiančias saugios kaiminystės grupės? Taip, esu girdėjęs. Ar nekilo minčių sukurti saugios kaiminystės grupę savo kieme? Na, iš tikrųjų, tokių minčių nebuvo kilusių, bet idėja, manau, tikrai sveikintina ir gera. Gerbiama Greta, jūs darbuojatės Vilniaus miesto savivaldybės vaiko teisų apsaugos skyriuje. Mums įdomi jūsų nuomonė, kaip jums atrodo, ar saugus šiandieninis Vilniaus miesto kiemas mūsų vaikams? Taip vienareikšmė atsakyti nėra paprasta visada, nes yra gal pakankamai saugu, bet visiškai tai turbūt niekada nebūsim tikri. O kaip jums atrodo, koks turėtų būti saugus vaiko kiemas? Vėlgi nėra taip paprasta apibrėžti, bet tas saugus, kad iš tikrųjų tam kieme ar tam name gyvenantys žmonės išleidę vaikus, galėtų ramiai jaustis, kad jie gali ir pabūti vieni, nors dabar visi labai svarsto naujas tendencijas, kad vaikų palikti be priežiūros negali, kad šalia turi būti suaugę. Tai vėlgi, jeigu galvotume, kad šalia bus visada suaugęs žmogus, tai yra garantijos, kad žymiai mažiau gali atsitikti kažkokių nemalonių dalykų. O sakykite, jūsų pačios kiemas, koks jisai? Na, sakyčiau, labai vidutiniškas, kuriuo negali džiaugtis, nes vis tiek norisi kažkokios aplamai ir tvarkos, ir gerbūvio, ir galbūt pačių piliečių aplinkos, kad mes vis tiek esam labai nedraugiški vieni kitiem. Nėra bendravimo. Ir matomai čia yra ar kultūros dalis, ar mūsų tokio kažkokio noro uždarai gyventi ir neįsileisti į savo gyvenimą. O sakykit, kaip jums atrodo, ar esantis lietuvių tautos charakterio bruožai, mentaliteto bruožai sąlygoje mūsų nepilną bendruomeniškumo jausmą, apie kurį ir jūs užsiminėte? Manau, kad tikrai taip. Nes mes vis tiek nesam labai atviri. Esam pakankamai uždari, santūrus ir tiek nenorim į kito gyvenimą lysti, tiek nelabai pageidaujam, kad į mūsų gyvenimą lysti. O ar jūs žinote, kad Vilniaus mieste egzistuoja ir tikrai yra veikiančių saugios kaiminysčių grupių?
Ne, neteko susidurti. Bet ko gero galime pasidžiaugti, kad tokios yra. O ko trūksta, kad jūsų kieme būtų tokia grupė? Tai daug priklauso nuo asmenybių. Jeigu atsiranda žmogus, kuris geba žmonės pritraukti, kažkaip aktyvuoti, kažkokiam teigiamiem dalykam, tai ir yra rezultatas. Bet jeigu tokio žmogaus neatsiranda, tai savaime nieks neatsiranda. Galbūt galime galvoti ne visai siaurai, bet kad tai iš seniūnijų, kurios perimtų va, tą bendruomeniškumo jausmą ir gebėtų aktyvuoti žmonės, kokiai tai veiklai. Kad ir nuo mažų dalykų pradedam, nes kol to nepradedam, tai nieks ir neišjuda. Bet vėlgi kalbu apie tai, kad tai yra ko gero kiekvieno žmogaus asmenės apsisprendimas, kiek dalyvauti. Gerbiama Rasa. Jūs darbuojatės Vilniaus miesto savivaldybės socialinių reikalų ir sveikatos departamente. Mums įdomi jūsų nuomonė. Kaip jums atrodo, koks šiandien yra Vilniaus miesto kiemas? Vilniaus miesto kiemas. Vienu žodžiu ir vienu apibūdinimu tikrai negaliu atsakyti, nes ir Vilnius yra labai skirtingas. Ir Vilniaus kiemai labai skirtingi. Vienokie kiemai yra senamiestyje, kitokie yra naujamiestyje, dar kitokie yra toliau nuo centro nutolusiuose miegamuosiuose rajonuose ir seniūnijose. Taigi kiemai vieni uždari, kompaktiški, su labai draugiška bendruomenė, kiti yra labai margi. Jų yra visokių, kaip ir Vilniaus miesto gyventojų. Kaip jums atrodo, ar Vilniaus miesto kiemai yra išskirtiniai, lyginant su kitais Respublikos miestais? Taigi mažesnių savivaldybių ir kiemai, ir gyventojai turi daugiau erdvės. Jų atstumas, jų individuali erdvė yra daug platesnė. Mieste dideliame mes gyvename kompaktiškiau. Ir čia viename kieme yra tikriausiai daugiau kultūrų, daugiau užsiėmimų, daugiau veiklų ir margesni gyventojai. Tai Vilnius yra labai labai margas. Tai Vilniaus kiemas, sakyčiau, yra margesnis negu mažesnės savivaldybės kiemas. Sakykite, o kaip jums atrodo, ar kiemas turi būti saugus? Kiemas turėtų būti saugus, nes kieme dažnai būna vaikų žaidimo aikštelė, kieme mes paliekame nakčiai automobilius, jeigu nėra ten kokios nors požeminės saugojimo aikštelės, tai tiek turtui, tiek žmonėms pasivaikščioti ir su šukimis išeinant, praeinant ir senam žmogui lėčiau praeinant ir vaikams žaidžiant, kiemas turi būti saugus. Sakykite, koks jūsų kiemas? Kaip jau ir užsiminiau, kiemas yra viena uždaras. Kaimynai vieni kitus pažįstam, nes laiptinėje gyvena gal 8 šeimos, tai tikrai 2-3 laiptinės tikrai pažįstu ir žmonės žinau. Jums atrodo, kaip galėtumėme skatinti mūsų gyventojų bendruomeniškumą? Aš visame kame sakau, kad dirbtinai nieko nepadarysi. Tikriausiai reikėtų ieškoti to kiemo, koks interesas yra didžiausias. Jeigu daugiau žmonių su mažais vaikais, tai vat kažkas turėtų būti tuo iniciatoriumi, kuris juos pakviečia suburti šitai veiklai, kad tas kiemas būtų draugiškesnis, didesniai gyventojų grupiai. Jeigu daugiau senų žmonių, tai gal tada reikėtų daugiau suoliukų, daugiau poilsio erdvės ir vėl žiūrėti, kad tas interesas jungtų kaip galima daugiau kaimynų. Svajonė, saugus kiemas. Tai kiemo saugumas galbūt ne tik žmonės, kurie gyvena. Kiemo saugumas galbūt yra tai ir juk dažnai gyvenamųjų namų pirmuosiuose aukštuose įsikūrė ir įstaigos ar kokios nors maitinimo paslaugas teikiantis kavinės, ar ten restoranas, ar pagaliau koks nors biuras. Tai va, saugumas tikriausiai priklauso ir nuo to, kas dar yra be kaimynų,
kokios institucijos yra šalia. Ir jeigu tu turi kokią nors visą parą veikiančią ten parduotuvę, ar kokį tai kavinę, barą, kur žmonės tikrai dažnai na, neadekvačiai elgiasi, tai saugumas tos aplinkos ir nukenčia. Tai sakyčiau, labai svarbus dalykas saugume yra apšvietimas, ypatingai kai yra tamsa. Tada saugumo ir kaip ir namui, taip ir daugiabučiam namui, saugumo priduotų na, kažkoks apibrėžtumas to kiemo. Tai yra, kad mes turim tam tikrą teritoriją, kad yra kiemo vartai ir yra kiemo galas, kur jau vėl kažkas užsidaro ir ten yra sunkiau patekti, sugadinti tavo automobilį, prišiukšlinti tavo kiemą ir panašiai. Kiemas svajonių turėtų būti, kaip ir sakiau, su savo zonomis visai bendruomenė ir vaikam, ir senukam, ir automobiliui parkuoti. Ir jis turi būti švarus ir su gėlėmis apsodintas.